Sveiki visi, kas remia mane. Mato Albinas Januška, ką tik pažiūrėjo savo telefone, ar nėra jam atėję kokių nors svarbių pranešimų. Sveiki, Albinai, signatarė. Sveiki. Aš prašiau, kad diplomatas, kablelis signataras Albinas Januška laukia klausimo. Kas jūs daugiau esat šiandien? Diplomatas šiuo metu nesu jau. Nu, aš, obviously. Bet diplomatas kaip ir kagabistas, turbūt visam gyvenime, buvusi nebūna, ne? Taip, jau. Galbūt. O signataras retas turbūt žino, kad jūs esat signataras. Daugiausia asociacijos su tais, kurie buvo sąjūdžio smaigaly, net Rimvydas Valatka yra žinomas kaip signataras, o jūs toks pilkas kardinolas, ne? Matai. Susigyvenote jau su tą klikuchą? Čia jau praeitas etapas, čia 10 metų senumo dalykiai, ne? Na jo, turbūt. Pamiršau jau. Gerai. Ar buvot kada nors blokuotas Facebook'e? Ir jeigu taip už ką? Ta. Rimtai? Ne kartą. Dėl ko? Emocingas esat, ne? Nu, naudodavau, iš pat pradžių supratau, buvo blokuotas už maskolijos naudojimą. Čia yra a no-go, negalima jau. Jo, tai tą išmokau jau. O paskui ten dėl įvairių priežasčių vieną kartą, tai mane kartu su Rimvydu Valatka užblokavo ir jį ir mane. A, jūs pašėrinat jo ką nors? Jisai mane pašėrino. Okay. Tai tokiais atvejais tas, kuris pašėrino, dažnai net negali apeliuoti, jeigu tas, kuris pirmas išspausdino buvo blokuotas, tai Facebook'o tas robotukas nesugeba parodyti už ką, nes jis pas jau nemato. Aš esu tokiam banę šiuo metu. Aš pašėrinau draugo Eduardo Silvos, jis toks yra karo reikalų operatorius, jis tai ta labai įnikęs, jis apie dronus gerai nusimano. Ir jis kartais pašėrindavo tos džiaugsmingus, nuotaikingus filmukus, kur ukrainiečių dronas priskrenda virš šitų ir numeta mažą bombikę. Ir ten jiems nepatinka. Tai vat aš tokį pašėrinu ir galvoju, velnės gal nereikėtų. Bet galvoju, jis Silva dažnai tokių šėrindų ir nieko. Ir tai žiūriu, kad nėra nei to posto, kad blokas 30 dienų ir Silva irgi. Ir aš negaliu apeliuoti, nes nėra to posto. Tai kad jau prašnekom apie tai, kaip jūs manot, šita Facebook'o dirbtinio intelekto funkcija čia kelias į pabaigą, ar jį patobulės? Na, aš nesu specialistas, bet aišku, nežinau, tas ypač va, tame kontekste, kaip blokuoja tas, kas daugiau susiję ir rašo apie Ukrainą ir kaip mes negalim iš tikrųjų savo emocijų išlėti, o iš tikrųjų jos norisi. Tai ir tai, nu, nemanau, kad gerai. Bet aš mačiau, kad nu, ir mūsų užsienio reikalų ministras buvo susitikęs čia kažkur kalbėjusi, gal pagerės situaciją, nežinau. Ne, kiek aš žinau, nieko ten gero. Kiek aš žinau, Tapinas buvo irgi. Tapinas, nu, turint omeny, kad jis yra didelio svorio visuomenininkas, geriausia prasme šitų. Ten jis pats rašė, kad kažkaip tie iš Lenkijos atvažiavo Facebook'o darbuotojai, kad jie kažkaip paskutiniu momentu nusprendė nesusitikti su juo. Tai reikalai prastesni negu atrodo. Nu, nežinau, matyt, bet mes gal nenusileisim irgi, reikia kovoti. Aš tai nesu labai, taip sakant, čia didelis kovotojas, nes nelabai išmanau tą Facebook'o visus algoritmus, bet tie, kas aš manau, kad čia tikrai reikia atsilaikyti. Rokiškis Rabinovičius, tas, kur elfų vadas pas mus, Richardas, tai jis mano, ir aš sutinku su juo čia, kad reiktų eiti per mūsų tiesiog teisėsaugą, tiesiog mūsų teisės įgalintojai turėtų kovoti su tuo, ką Facebook'as mūsų teritorijų platina ir kas nesiderina su mūsų įstatymais. Ir galbūt tada, nepaisant, kad mūsų tik nepilni 3 milijonai, gal tada Facebook'as bijotų prarasti dalį rinkos, ką jūs manot? Aš tai manau, kad taip. Esu skaitęs jo tą pasiūlymą ir ten matyti daugiau, tai aš manau, kad reikėtų, tik tai problema yra, kad ta teisėsauga neužsivedant tokių dalykų. Tai čia yra tai, ką apie Dainių Žalimas, ką daug irgi kalba. Mūsų teisėsauga tiesiog yra aptingusi, mano galva, policija, užmygusi ant laurų, turi didelį visuomenės pasitikėjimą ir nepilnai atlieka savo funkcijas. Nu, būtent tas, ypač tas priežiūros, ir jeigu jau dabar kalbam, tai vis tiek aš, vat, vis stebiuosi, kaip yra leidžiama tam tikrom grupėm žmonių, kurie, sakysim, atvirai šmeižia žmonės ar valstybė. Nu, tai yra šmeištas. Ne? Labai nesunku tą. Mes turim savo teisę. Sausio 13-osios neigimas. Čia jau yra baudžiama. Ir iš esmės niekas nevyksta. Ir, ta prasme, tiesiog
Nu, yra kažkokie daug, daug visokių dalykų, bet vat šitoje vietoje yra sudėtinga. Ir aš galvojau, na, vat prezidentūroje yra patarėjas, kuris vis tiek atės saugumo ir taip toliau. Ir aš galvoju, nu, gal kažkas įvyks, bet kol kas nieko. Bet vat kažkokie buvo žodžiai dabar paskutiniam interviu jo, kad Lietuva, kad čia vienas iš mūsų atsparumų turėtų būti ir mes turim būti čia labai kiti ir aiškiai, aiškus. Mhm. Tai... Atsit, mes tiek subrendė, kad mes nepaveikus šitai propagandai, čia buvo šitas. Ne? Nu jo, jo, nu jisai turbūt turėjo menį, kad mes kažką čia turėtume daryti per teisėsaugą ar per VSD ar dar kažką. A, jis ta prasme, okei. Okay. Ta prasme, nu gal ir gerai, bet aišku, kad visa sistema yra tokia, kad žinoma, čia tas balansas, kaip atskirti žmogaus teisės ar laisvę žodį ir taip toliau. Ir sudėtingas dalykas, tai aš manyčiau, kad galima būtų padaryti kažkokią, nežinau, grupę, va, tipo, kaip jūs minit, žalimą, dar kas nors teisininkų, dar žmogaus teisės specialistų arba ten žurnalistų, kurie galėtų būti tokie, sakysim, nepriklausoma taryba kažkokia, kuri galėtų priimti sprendimą vieną ar kitokį rekomendaciją, ar, nežinau, policijai, ar dar kam nors, nes, nu, tie paprasti policininkai, aš nežinau, net jie, ar supranta, kas ten dažnai parašyti. Bet to reikia atsakomybę, jim prisimti atsakomybę. Tai darysta taip pat. Tai aš nemanau, kad čia yra tiesiog, kad taip be nieko įsikišimo kažkas įvyks. Tai... Ne, nemanau, ne aš. Tai turi būti piliečių skundai, bet kitas ir prokurorai turi pasidomėti dėl visuomenės interesą pažįstų. Nu, piliečių skundai jo, bet, nu, ta prasme, turi labai aktyvus piliečiai būti ir skusti, dažnai nelabai kas nori. Man atrodo, mes tokios pilietinės visuomenės kaip dabar karo pagimdytos dar negreit turėsim. Aš šiandien perskaičiau ir dar nesugebu suvirškinti šitos informacijos, reikia mąstyti, kad 16% tik tai Lietuvos piliečių pasiruošė ginti karo atveju su ginklu. Aš mačiau antraštį, bet kaip stručio kišančio galo į smėlį principų neatsidariu, nes pasidarė baisu. 16%. Dar yra 34%, kurie gintų kitais būdais. Mhm. Neaišku, kas tai yra. Tai čia tiesiog matyt, pats klausimas sociologinis davė tiem žmonėm pasitraukti. Anksčiau, kai tas procentas buvo žymiai didesnis, gal čia neteisingai suformuluotas. Nu jo, tai, vat, bet aš taip suprantu, kad jie argumentuoja, kad čia dabar jau yra teisingiausiai suformuluota. Mhm. Tai galim pasakyti, kad 50%, 16 plus ten 304 yra 50%, pusė pasiruošė ginti. Bet kaip tai 34 pasiruošė ginti be ginklo, jeigu yra užpulta Lietuva, nelabai įsivaizduoju. Dronais. tai va čia mes ir kalbam, kokioje mes esam situacijoje. Aš nežinau, kaip čia tą vertinti ir kaip, ką reiktų daryti. Neveikia mūsų, kaip sakant, daug kas neveikia. Aš vis laik linkęs vadovautis, kad pažįstame dalykus lygindami. Pažiūrėkime, kas vyksta kokioje nors Vengrijoje, kas yra irgi po komunistinės šalis, taigi ten šis tragiška situacija. Tuo požiūriu. Aš turiu minėjį rusofiliją, tiesiog Kremlio filiją šiandien. Nu jo, bet čia matyti yra kažkas kita. Yra, juk, pažiūrėkim, jeigu Lietuva sugeba, sakysim, per vieną dieną surinkti milijoną, ten per dvi dienas 2 milijonus, prasme, ir... Ne, Lietuvos piliečiai, ta prasme, tai čia labai svarbu yra. Lietuvos piliečiai, be abejo, taip. Ir taip pagrindinė žinia, aš vakar žiūrėjau internetą Ukrainos, pagrindinė žinia Lietuva surinko 1 milijoną per vieną dieną. Mhm. Tai kažkas yra vat šitokioj daly. Prieš Rusiją, už Ukrainą didelė dalis, bet kai klausimas ateina, ar tu pasiruošęs ginti, tai netgi vat galėtų sociologinė apklausoj gal žmonės ir gudrauti, bet vat tiek te atsako, kas 10, nu, 16%, tai sudėtinga. Ne. Kaip jūs žiūrėt, mes jau kad palėtėm tą temą filosofiškai panarpliukėm. Ar jūs esat už amerikinį modelį laisvo žodžio, ar už europinį? Kaip pavyzdys, Amerikoje tu gali neikti holokaustą, kas yra moralu, bet tu nebūsi nubaustas. Vokietijoje ne, pas mus irgi ne. Kur yra, kas protingiau yra?
Nu, nežinau, ne, turbūt, turbūt europinės gal. Aš sutikčiau. Turi būti ribos. Gerai, ar ką nors galit pasakyti gero apie Brazauską carštą įmonybėsinę? Koks jis buvo žmogus? Nu, jisai buvo kaip žmogus, geras žmogus. Mhm. Tai gera, manau, kad tokia savybė yra svarbi politikui, prezidentui, premjerui, kai jis buvo. Ar jis išpirko jis savo? Net, jis neturėjo, jis neturėdavo gal daug kažkokių špakalinių minčių, prisiminimų, blogų. Aš esu jam savo veiklą pridaręs daug visokių keblių dalykų. Škadu? Jo. Zradu, okay. Ir jisai, jis, nežinau, aišku, gal pykdavo kažkiek vidui, bet niekada nerodė to ir... ir tai žinot, aš dabar pagalvoju. Ir jisai taip elgdavosi, nu jis kažkaip nežinau. Aš dabar pagalvoju, taigi, jo, aš turiu su jos, turėjau tam tikrą santykį, aš tokią dainą esu parašęs, atbėgau kariūnais už Audį Brazauską, kuri paradoksaliai buvo nukreipta daugiau už jį negu prieš jį. Čia buvo 90-inių pradžia, kai mūsų konservatorių darišis nebuvo, buvo tik mekstaberetinis... baudžiavinės dešinės besiformuojančios gaivalas. Tai čia buvo daugiau už Brazauską negu priešiai. Bet keletą kartų susitikus, pavyzdžiui, Britanijos ambasadoj per karalienę gimtadienį, ten dar kur nors, tai jis niekada nerodė, kad jis pyktų dėl to. Tai toks buvo. Jo, vieną dalyką, ką jis pyko ir niekada, tiesiog per dešimtmečius prisimindavo tai, kai jisai buvo vicepremjeru, Čia pati pradžia, Prunskienė buvo premjerė. Jo, ir kai, neskysiu ten dabar pavardžių, kas ir ką, bet iš sąjūdžio, taip sakant, mūsų žmonės per vyriausybę patikrino jo namus ir surašė baldus ir pasakė, kad kai kurie baldai jam nepriklauso ir išvežė tos baldus, pažemino ten prie šeimą ir taip toliau. Okay. Tai jisai va šito dalyko tai visada prisimindavo. Mm-hmm. Tai gal ten ir buvo perlinkimas? Nu, aš manau, kad tai buvo... Nu, protingumo kriterijus nebuvo išlygytas. Labai viskas buvo tada artimai ir ten būdavo baldų sąrašai, ten numeriai surašyti kažkokie valdžiai. Alėjiniais dažais, kur nubėga. Jo, ir ten matyti iš vieno namo į kitą namą gal pateko, gal jisai pasirinko geriau. Aha. O pasirodo, taip neturėjo būti, tai jos atėmė iš jo. Mhm. Nu, tai vat buvo tokia, toks momentas, kuris buvo. Bet, na, vėliau, aš nežinau, kaip sakau, mes, kai buvo tie, įvairiausių situacijų būdavo ir mes įgi, ten daugiau buvo žmonių, aišku, bet tas spaudimas buvo dėl pasirašyti NATO tą, taip sakant, laišką ir jis netikėjo absoliučiai, jis buvo toks ūkininko charakteris, jisai netikėjo ir sakydavo, nu, kas tas NATO, ką čia, taip sakant, nu, tas senos istorijos, jisai buvo toksai, koks jis yra, bet po to pasakė, nu gerai, jūs norit žaisti su NATO, nu tai gerai, aš pasirašysiu čia, nespauskit mane, čia pasirašysim ir viskas, tai vat, jisai visą laiką buvo kažkaip, nu, vat, turėjo savo nuomonę, bet nedrausdavo žaisti, kaip jis sakydavo. Jeigu jums reikia žaisti tą valstybę, nu, tai žaiskit. Bet jis netikėjo jo galbūt iki to momento, kada prasidėjo derybos su Europos Sąjunga dėl narystės. Va tada jisai, aš atsimenu, kad jisai su entuziazmu pasinėrė į tą ir suprato, kad čia mes atsiliekam, ten estai pirmiau ir taip toliau, ir jis tada jau įėjo kaip tankas. Išsidegė. Jau suprato, kad kažkas tikrai su to valstybė darosi, gal taip sakykime. Tai formaliai kvislingas, kaip bebūtų, bet ar jis nuplovė tą kaltę? Nu, kaip bebūtų, teroristinė organizacija vardu komunistų partija, jis jos vadovas, bet pritaikius protingumo kriterijų, pažiūrėjus jo vėliau darbus, koks jūsų verdiktas? Nu jo, aš manyčiau, kad aš tai nesmerkiu jo. Okay. Kas buvo geriausias prezidentas Lietuvoje? Tas, kuriam galėjot laisvai nurodyti, ką daryti? Na, negalėjau nurodyti, aišku, bet... Na, aišku,
Man taip, man Adamkus. Adamkus? Jo. Mhm. O Grybauskaitė? Gal nelabai. Labai iškalbinga tyla. Na gerai, nekvaršinsiu daugiau dėl šito. Skvernelis, kas čia per paukštis yra? Mes neseniai išlindo, ar tik ne Marius Laurinavičius, kažkas iš gerų vaikinų ištraukė jo 2 ar 3 metų senumo labai prokinišką sentimentą, kad čia mūsų uostas atvirus ir panašiai. Ką jūs apie jį galite pasakyti? Nu, neutraliai bandyčiau pasakyti, bet visa situacija, žinoma, buvo tame, kad kai jisai buvo populiarumo, taip sakant, kai jis paskambino ir pasiuntė ten, ką, Graužinienę, man atrodo. Graužinienę. Ir tada iššovė jos, taip, jo taip. Tas populiarumo bulbralas, tai visi stengiasi dėl jo kovoti. Mhm. Visi. Mhm. Ir nežinau, visi, visos partijos bandė susitarti. Bet turbūt geriausia, aš nežinau, už kokią kainą nusipirko Karbauskis. Tai, tai vat, mano tas yra, kad žmogus, kuris iš tikrųjų nebuvo, neturėjo jokių idėjų, principų, įsitikinimų kažkokiu atėjo, tiesiog... Vat, gal įsitikinimas buvo tiesiog gerai daryti be ideologinio pasikaustimo? Čia aš advokatauju tarsi jam. Nu taip, bet politikoje tu nelabai gali, jeigu tu neturi visiškai pažiūrų, tai tau sudėtinga bus daryti. Tai va taip. Gerai. Ir tada viskas, ir tada ir prasideda. Nu tai ir prokiniška buvo, aš tai labai atsimenu kažkaip skausmingai, kaip pažeminimą apskritai Lietuvos, kai jisai pasiūlė, ir aš tada pirmą kartą gal jau po tam tikro laiko įsivėliau į kaip sakant, visuomeninį gyvenimą, kadangi mes pradėjom kovoti už tą Astravą, žinoma, pavėluotai, kad dėl Astravo uždarimo. Taip. Aš sėdėjau Seime ir vedžiau posėdį vieną iš tos kampanijos. Pavydėjot man, kad sėdžiu? Gerai. Būtent. Okay. Tai Ir man tai buvo gėda, kada jis pasiūlė labai rimtų veidų ir visi kabinetas jo visi, kad reikia tą Astravą padaryti dujiniu. Ir, ką? Dujiniu? Dujiniu, taip. Kad tegul stovi jisai, bet ne brandolys, o dujus. Jo, ir jisai nusintė laišką. Ir čia buvo aišku, kad, nu, aš nežinau, čia, tai čia jokinga tiesiog buvo. Jau, kaip sakant, stovi. Ir staiga tu sugalvoji, kad dabar aš pasiūsiu laišką Lukašenkai, kad jis bus dujinis ir Lukašenkas kis, vau, nebuvau prieš sugalvojęs tokio dalyko ir dabar bus dujinis. Okay. Ir man buvo šiaip gėda ir už tą kabinę. Jis buvo premjeras, tai tiesiog. Taip, kaip galima prisigalvoti tokių dalykų ir tenai energetikos ministras, kiti ten gyrė, nu pabandom, pažiūrim, maždaug, nu nežinau, man tai buvo tokia visiška avantiūra, kur pademonstruoja ir visiems, kad nu, visiškai nesusigaudo apie situaciją ir taip toliau. Paminėjot Karbauskį, leiskit man paklausti, kaip nors mandrai, ar žalieji valstiečiai kažkas panašaus į baudžiavinį socializmo su urviniu nacionalizmo šušarą? Jo, čia yra... jisai yra iš tikrųjų pagonis. Nu, pastatęs, nu, jisai taip sako, kad jisai taip sako, tai maža, kai sako. Nežinom, kas tai yra pagonis. Žinau, kaip jis sako haubica. Aš kiekvieno svečio klausiu. Jis sako haubica, kaip Karbauskis sako. Gaubica. Teskite. Tai jisai pastatęs gi yra tą kalną pagonybės ten ir tai yra... Na, aš nežinau, man tai yra kažkokia problema žmogui, kuris yra apsisprendęs vat, būti ir jeigu taip žiūrėti, na, nieks negali pasakyti, kas tai yra ta pagoniška religija ir taip toliau. Ir iš vis jos, čia tokios rekonstrukcijos iš kažkokių gabaliukų surinkta ir jinai buvo labai nukreipta prieš krikščionybę. Prieš katalikybę, visa pirminė jo. Taip pat doktrina pagonybės tokia yra. Ir Pavilionis tada atsimeno, Žygis, jo užkibo
kada jis kovojo už krikščionybę, už katalikybę ir įvardino tenai Dugino straipsnį, kur Duginas specifiškai yra nurodęs, kad reikia remti pagonis tos judėjimus kaip destrukcinį elementą, kuris turi sugriauti tas valstybės ir po to tampė jį po teismus. Aš nežinau, kaip ten baigėsi atvirai kalbą. Karbauskis žygį tampė. Nu, ne tiesiogiai Karbauskis, bet ta jo visa aplinka, kuri vadinasi ten Ramovė, ar kaip, neatsimu. Kažkaip. Bet aišku, kad tie žmonės, kurie yra, galbūt jie yra iš tikrųjų, aš nenoriu, kad jie būtų, sakysim, ten kokie nors blogai piešiami, jie turi savo įstikinimus, tegul turi, viskas gerai. Ir to reikia Lietuvoj. Bet vat, čia man buvo visada myslė, kaip žmogus gali, aš nelabai tikiu, kad jis gali tikėti tokius dalykus. Ir čia yra kažkokie kiti žaidimai. Man tai visai. Ir aš po to... Aš esu perskaitęs ten senai tokią knygutę, toks filosofas Frankfurtas yra, kuris parašė knygutę apie bullshit. Mhm. Ir aš tada parašiau, neatsimenu, kur ten, gal į Židinį ar kažkur straipsnelį apie tą, kaip čia vadinta, šūdmalą ir bullshit. Mhm. Ir kas yra geriausias atstovas. Tai yra bullshit, koncepcija yra tokia, kad žmonės gali meluoti ir žmonės sako tiesą, bet yra žmonės, kurie nerūpi, ar tai yra tiesa ar netiesa, ir tiesiog kalba, visiškai nesirūpindami vidui, neturėdami jokių kriterijų, kas tai yra tas. Tiesiog kalba. Bet ką. Ir tai yra, vat, ir pagal tą Frankfurtą, tai dar blogiau negu žmogus, kuris meluoja, nes jisai meluoja, nu, bet čia jau, taip sakant, jį galima pagauti. Ar čia kūryba gal galėjo. O čia yra tiesiog viduriavimas žodžiais. Logorėja vadinama. Apie ką nori, gali kalbėti. Tai aš sakydavau, kad vat šitas yra. Nu, Karbauskis yra, mano nuomonė, vat, tipinis bullshitas. Nes net ir dabar pažiūrėti, ką jisai kalba, tai, taip sakant, kalba, kad jeigu aš būčiau Landsbergis, dabar istorijoje su šito pedofilija, tai aš atsistatydinčiau. Gabrielius, aha. Atsistatydinčiau. Mhm. Nu, netikiu. Netikiu aš to. Ne. Neįtikina. Kodėl žmonės taip pamiršta, kad jis buvo labai arčiai prieš stojimo į NATO ir prieš stojimo į Europos Sąjungą? Ką jis po to tarsi sakė, pripažino, kad klaida, bet aš... NATO ir tas visas referendumas, aišku, kad čia referendumas dėl žemės. Ir dėl atominės, jis irgi grėžė pirmojus, prieš atominę tikslą. Gerai, o Vėgėlė, kas yra per paukštis, tiksliau, amfibinis sutarimas? Aš tai nežinau, man... Aš jį pažinojau ir... Nu, nežinau, man jisai atrodė visai normalus žmogus. Tai gal, kai jis buvo tokio ūgio? Ir kažkaip, aš nežinau, jisai kažkaip pasikeitė, po to padarė tą pranešimą advokatų taryboj. Aš galbūt pagalvojau, kad jis gal jisai yra vidui normalus, gal tiesiog tai yra žaidimas, nežinau. Čia yra kita gyvybės forma. Yra tokių žmonių, kurie apsisprendžia, kad vaidins tam tikrą vaidmenį ir tiek. Nežinau. Na ką? Nežinau, aš nenorėčiau šiuo atveju dabar būti toks kažkoks, bet aišku, ką jis dabar kalba, tą populizmą, tai sunku suprasti, kodėl taip daro ir taip toliau, bet gal čia tokie yra tie žmonės, vieni yra, kai su jais šiaip kalbi, o kiti, tai tas vaidmo, kuris jisai užlipa į tribūną ir tada staiga pasikeičia. Tai tokių žmonių ir Lietuvoje yra, ir mes žinom, ir visur būna tokių politikų. Kaip toli mes, kad jau žėjo apie tai kalbą, kaip toli mes nuo urbanizmo, ten po to bus vėliau dar klausimų iš žemėjų jums apie Austriją ir Vengriją, nuo urbanizmo, kiek mes apsaugoti esam? Na, nežinau. Kažkaip mes, aš tai nematau, kad atsirastų žmonės, kurie galėtų užgrobti dabar valdžią. Taip grubiai. Gal tokių nėra charizmatinių lyderių daug.
Gal dar be to ir mūsų visuomenė yra tam atsparesnė, tikėtumės. Jo, labiau skeptiška gal apskritai valdžiai, ir, nesociuojasi. Jo. Labai buvo tas momentas, bet aš niekada irgi negalvojau, kada Dalia Grybauskaitė buvo prezidentė, jinai, na, būdavo iš Seimo, kai kurių žmonių sakydavo, kad tai yra, atsimenu, žinotelis Sakalas kelis kartus yra sakęs, kad čia yra, žodžiu, jau užgrobiama valdžia, visi bijo jos ir taip toliau. Iš tikrųjų buvo kažkoks gal, kad Seime, kad ypač vyrai jos bijodavo, nežinau. Tai čia tų vyrų problema, man atrodo. Nu jo, jo. Jeigu jie atėjo į ofisą, jinai buvo dar tokių skaldę malkų, dar nelabai mokėjo. Ir jinai sikviesdavo anglų kalbos egzaminą daryti. Tai buvo perlenkiamas, bet jis buvo toks žaismingas. Jo, tai aš nesmerkiu jos, aš tik tai skau, kad buvo toks kažkaip pojūtis, bet aš vat negalėjau patikėti. Aš Dalią Grybauskaitę pažįstu iš taip sakant, iš Urmo laikų, nuo seniai ir negalėjau patikėti, kad galėtų būti taip. Bet žmonės tada kažkokie politikai įsivaizdavo, kad čia jau gali būti, nežinau, tipo Orbanas ar dar kas nors, kuris gali užgrobti. Ir teoriškai, nežinau, jeigu būtų tokia idėja, sakysim, nu, teoriškai įmanoma. Kad kaip tik teoriškai, ar teoriškai tikrai įmanoma, turint omeny pasidalinimą funkcijų Seimas, vyriausybė ir prezidento kūnas, tai prezidentas užsiima tik užsienio politiką ir jeigu taip grubiai. Jamgi nepavaldus yra vidaus reikalų ministras. Bet čia esmė yra, visada yra prasideda, pirmiausia, reikia turėti savo policiją ir savo valstybės saugumo departamentą, gal gerai būtų dar STT, jeigu taip. Tas yra tau lojalus, absoliučiai pavaldus žmonės, kurie nežino, kas yra įstatymai ir nesilaikymas, tai su tokiais žmonėm teoriškai galima tiesiog turėti apie kiekvieną politiką kažką negero ir taip sakant, išsikviesti, paaiškinti, pasakyti apie pasekmes ir tada tu turi tylėti ir viskas. Ir ta prasme, tada tu gali bandyti jau kurti tą sistemą. Okay. Kiek rašote iš 10 vyriausybei, premjeriai ir Gabrieliu Landsbergiu iš eilės? Nu, daugiausia, kiek galima buvo parašyti, palyginti su kitais. Nežinau, daugiausia, so far, ne? Jo, tai, prasme. Aš tai pasakyčiau, kad, nu, tai, ta prasme, aš pritarčiau tai, kad dabar geriau yra, nu, geriau kas gali būti geriausia. Tai, nežinau, aš ten 5, 6, 7, bet kiti tai tikrai ankstesnės situacijos tikrai buvo blogesnės. Mano. O Kubiliaus Šimonytės tie laikai lygiai prieš 12 metų? Nu jo, galbūt. Galbūt Kubilius. Jo, Kubilius kaip išimtinis žmogus, kuris, taip sakant, prilygstamas. Dažnai kritikuojama yra ir Šimonytė, ir Landsbergis, ir aš beje prisidedu prie šito choro, dėl komunikacijos. Mano galva, komunikacija yra tragiška, kitaip sakant, jos nėra. Jo, komunikacija aš taip prisidėčiau dar ir daug pastabų galėčiau kalbėti ilgai, ką norėčiau, kad būtų. Na, galime iki ryto kalbėti. Bet aš nemanau, kad čia yra, nu, taip sakant, teisinga labai ir aš stengiuosi kuo mažiau velti ir gramzdinti juos į kažkokius tai debatus. Jeigu tai, nu, čia žinoma, ne mano vien kompetencijos ir galios klausimas, bet aš suprantu, kartais, aš pavyzdžiui, manau, kad vat šita vyriausybė turi per mažai visgi ambicijos. Ir tai, kas, tarkim, nu, kaip pavyzdys dabar vat dėl brigados, vokiečių ir taip toliau, tai aš taip jaučiu, kad yra nurodymas tam tikras. Nu, kaip sako, suvaldykit lūkesčius. Ir aš jau prieš tai pradėjau čia kovoti per Facebooką, prieš tą lūkesčių suvaldymą. Mhm. Bet ką jūs turite omenyje, kas pasakė? Nu, pasakė, aš dabar nenoriu pavardės. Sąjungininkai ar vidaus? Nu, čia
Urmo atstovai, ne pas Gabrielius, bet pasakė, kad reikia mums valdyti lūkesčius dėl Vokietijos, ką mes čia per daug norim, ir dėl visko, ir iš esmės tas suvaldymas lūkesčių, tam tikras užsienio politikoje, jis yra. Bet aš jį suprantu, kadangi nu, reikia įsivaizduoti, kad ateina rinkimai, čia sunku yra ir tu, kai kurie, jeigu tu leidi tiem lūkesčiam vystytis laisvai, tai jie iš tikrųjų užkaitina situaciją. Ir tada vyriausybė yra problema, nes jinai negali šiuo metu to padaryti, o jeigu jinai nepadarys šiuo metu, tai tada jie kaltins ir taip toliau. Ir čia mes galim pažiūrėti, Taivanas, dalis problemos tokios trašos. Pat buvo trašos, tai iš vis ten buvo, taip sakant, ir aš gavau, taip sakant, tokių neformalių kaltinimų, tai tu nori nuversti vyriausybę, kiek tu Jūs? Čia. Jo. Okay. Tai. Okay. O kiek tai realu yra?